congrats to Žalgiris team. For sure that we lost in that last quarter. They scored 30 points almost, I don't know how many threes from that set. And when one team scored from one set, you know, it's for sure coach fault. So it's my fault. We didn't solve that. Let's step up pick and roll, and they punish us. So defensively we were very bad in the last quarter, and also in offense a few times we didn't call any set. We just, you know, try to improvise. Against Žalgiris you cannot improvise. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris pasveikino Žalgirį su pergale, išskyrė pagrindinę priežastį, pralaimėjimo priežastį. Tai treneris sakė, kad ketvirtajame kelinėje pralaimėjome rungtynes, kur varžovai surinko beveik 30 taškų. Ir to priežastis buvo labai prasta gynyba, būtent ketvirtam kelinį. You won offensive rebounds, also only 6 turnovers. What else from positive things during the game against Žalgiris? You know, when you lost the game, you don't know, you don't think about it. Positive things you must do. You are thinking about negative things. It was, for me, more negative things than positive things today. Tai atsakymas buvo apie tai, kad dabar galvojame tik apie negatyvius dalykus. Negatyvių dalykų šiuo vakar buvo daugiau negu pozityvių. Na, sunki pergalė, bet prieš Lietkabelį kitaip nebūna, dar Panevėžį. Jie žaidžia fiziškai, jie žaidžia agresyviai ir didžiai rungtynių daliai žaidėm lygiai ir neteko vytis juos. Turbūt gynybinė prasme neblogos rungtynės, išskyrus puolime atkovotus kamuolius. Nemaloni tendencija kartojasi ir buvo ir sunkių reboundų, kurie paėmė, bet buvo tokių, kur tiesiog mes turėjom susirinkti. Tai turbūt čia dar galėtumėm pagerinti iš kitos pusės. Rungtynių maratonas nemažas nusimato sekančią savaitę, tai bandėm dažniau rotuoti žaidėjus ir tas pavyko, gal dėl to net ir šviežumas buvo rungtynių gale ir ketvirtam kelny, kurį laimėjom, taip kad pavyko ir padalinti minutės ir pavyko išplėšti pergalę, taip kad džiaugiamės. Tas ketvirtas kelnys toks kertinis, pavyko pataikyti ir tuos tritaškius metimus, nes ilgą laiko dalį apskritai iš toli nekryto. Mes kūrėm specialias situacijas ir išleidom metančius mažiukus ir neblogai šitame visame dalyvavo ir Laurinas Birutis, kuris gerai skirstė kamuolius iš baudos aikštelės, taip kad susikūrėm situacijas ir jas realizavom. Prieš rungtynes kalbėjome, galbūt dabar išsamiau, kiek pats Lietkabelio žaidimas pasikeitė, kai Čanakas sugrįžo, lyginant su Štelmacherio Lietkabeliu. Neetiška būtų iš mano pusės komentuoti tiek Čianako darbą, tiek Štelmacherio, taip kad geriau paklauskite apie savo komandą. Gerai. Edmundas Samneris debiutavo, aišku, pas kelias minutės žaidė. Kaip tas jo debiutas? Jis dar nepasiruošęs, jeigu atvirai, bet žiūrint į ateitį, mes jį sąmoningai metėme aikštelę. Šitos rungtynėse galbūt net nelaukdami kažkokios naudos ir jis praleido gana kažkokį tarpą be krepšinio, kontaktinio krepšinio ir tikimės, kad rungtynės iš rungtynių jisai įneš didesnį indėlį ir, kaip sakant, gaila, kad neturim dabar treniruočių, o taip per rungtynės reikės surasti jam vietos ir bandyti vedinėti komandą. Kaip pačioje komandoje jaučiasi naujokas? Svetingai priimtas? Nu, gero charakterio, darbštus, kol kas viskas gerai. Kiek svarbu tokia pergalė prieš Lietkabelį, prieš tai iškovotas svarbus taškas Milane, psichologiškai? Manau, kad svarbu, kaip komandai, kai to labiau, kai netekam su traumom kelių žaidėjų, tai kažkiek galbūt susivienijom ir džiugu, kad vėl pradedam rungtynės nuo gynybos ir tikiuos, kad tos netektys mūsų vienės ir mes taip ir toliau žaisim.